susikūrę čia tą UI skriptą. Atsidaryti. Ir mes norime turėti savo UI skriptą tuos du tekstus. Taip pasirašome public text. Ir matome, iš karto meto rovę, bet mes reikia papildomą library užkauti, tai yra using unit engine UI. Štai šitą. Galim pasirašyti score text. Public dar vieną tekstą, tai ir time text. Tai turime šitus du tekstus. Taip pat mums reikia floato laiko, kurį vaizduosime time text. Ir kadangi mes tekstą atnaujinsime ne kas kiekvieną frame, kas kokią vieną sekundę, mums taip pat reikia dar vieno papildomo kintamojo. Continue. Kad palaikytume begalinį ciklą faktiškai ir pasirašome enumerator date text. Taip pasirašome while ciklą, kai rutinių kaurutinių yra true. Ir čia parašome timetextas.text yra lygus time tarpas, padedam pliusuką, kad pridėtume kintamąjį. Ir parašom mathf, tai matematinė funkcija. Mes norim suapvalinti iki paprastos skaičius. Ir įvedame time sub. Taip pat reikia returno. Prašome yield return new wait for seconds. Rašome vienetą. Įrašę vienetą. Mums update reikia pridėti prie laiko mūsų. Time plus lygu. Rašome time.delta time. Čia pridės kažkokią sekundės dalį, kiek priejo nuo paskutinio iki šio frame laiko, tiek pridės. Nu, čia praktiškai tiesiog laikas, kaip prideda laiko. Ir taip pat, kadangi čia viską atnaujiname laiką tekstą, mums reikės atnaujinti ir score tekstą, bet mes score tekstą atnaujinsime iš kito skripto, nes aš noriu padaryti, kad mūsų scoras padidėtų kiekvieną kartą, kai mūsų žaidėjas užšoka ant mūsų jump platformos. Taigi dar į mūsų šitą skriptą prisirašome dar vieną public funkciją. Tai public void date score text. Viduje updateame score text.text lygu score ir gauname, ir mes norime gauti kintamai iš kitur. Tą kintamai norime gauti iš kito skripto, kurį pavadinsime game manager. Iškart matote pasikeitę net į kitą tokią ikoną, nes game manageris visos skripto. Jį atsidarome. Galime įdėti dar vieną čia funkciją, kuri kuri bus gražint skorą šitam tekstu. Taigi mums reikia dar iš pat pradžių susikurti patį skorą. Ir dėti public funkciją get score. Ir gražiname score. Grįžtame iš čia, galime
gauti mums reikia game managerio skriptą. O šis skriptas bus įdėtas į sceną kaip... bus įdėtas empty objectą. Pavyzdžiui, turime game objects, pervadinam į game manager. Įdėtame game manager skriptą ant jo. Čia jį turime čia. Grįžtame į skriptą. Ir mes norime jį gauti, tai prisirašome čia dar vieną private game manager. Mes norime gauti per startą, tai game object. Kažkas find object of type. Norime game manager objectą surasti. Nu šito pačio game object nebūtinai parašyti, bet vis tiek galim. Prašome manager.getScore. Štai turime funkciją šitą. Dabar gražins visada nulis, tai galim pasižiūrėti. Viskas gerai. Čiame canvas skriptą, kurį prieš tai rašėme, dar reikia uždėti pačius tekstus score. Tai uždedame čia į time, time text, o score į score text. Dabar išbandome, ar veikia ar ne. Žiūrime. Ar niekas nepasikeičia. Tai pažiūrime atgal į savo skriptą. Turime UI. Taip, pažiūrime čia updates. Štai uždėjau gerai. Man atrodo, nepaleidau pačio rutiną. Jo, šito aš nepaleidau. Tai čia nesiupdeitina pats tekstas. Tai reikia pirmą šitą padaryti. Start coroutine. Update text. Tai sėkmingai parašyti, visai nieko būtų. Update text, jį paleidžiame. Dabar turėtų atsinaujinti tekstas. O update score text, man atrodo, vis dar neveiks, nes jo kaip ir niekas neiškvečia, tai jis ir neturėtų atsinaujinti. Bet galiu jį atsinaujinti iš karto po... iš karto. Tai dabar... vietoj iš tų devynetų atsiras nulis, o čia skaičios laiką po vienetą. Nu, štai matome čia score nulis. Ir laikas vis didėja. Čia galima gal skaičiuoti nuo... atiminėse, pavyzdžiui, yra ten 90 sekundžių veikti lygių ir atiminėja laiką, kai nulis, tada išjungia. Bet dabar skaičiuosime tik tais daugin. Nu, didėjantis pas laikas ir taip, žiūrėsime apie tiek žmogus gali perėti lygį.